Antraštės. Viena pagrindinių jų paskirčių - suintriguoti auditoriją, kad ji perskaitytų straipsnį. Dėl šios priežasties žurnalistai į antraštės įterpia dramatizmo ir sensacijos elementų. Peržiūrėkite šį CNN straipsnį, kuris lietuviškai skamba Ebolos virusas ore - košmaras, kuris gali nutikti. Ši antraštė neabejotinai pritrauks paspaudimų. Tačiau straipsnėje cituojami ekspertai iš tikrųjų teigia, kad tikimybė, jog Ebolos virusas mutuos ir taps oro lašeliniu būdu plintančiu virusu, yra labai maža. Taigi antraštė galėjo būti tokia. Ebola tvyro ore? Mažai tikėtina, teigia ekspertai. Socialiniai tinklai yra ideali terpė manipuliacijoms. Labai tikėtina, kad vartotojas, slinkdamas per savo laiko juostą, perskaitys tik antraštės ir niekada nesužinos, kokia informacija pateikiama straipsniuose. Jungtinių valstijų mokslininkai išanalizavo beveik 3 milijonus retvytų ir nustatė, kad 59% žmonių dalyjasi nuorodomis Twitter tinkle, niekada jų nepaspausdami. Tai bene geriausiai parodė satyrinis naujienų portalas The Science Post. Paskelbė straipsnį tyrimas 70% Facebook naudotojų prieš komentuodami perskaito tik mokslo straipsnių antraštes. Pirmoji jo pastraipa parašyta angliškai, tačiau likusi teksto dalis užpildyta jokios reikšmės neturinčių fiktyvių tekstų, kurį grafikos dizaineriai dažnai naudoja dokumento maketui vizualizuoti. Šią istoriją buvo pasidalinta daugiau nei 122 tūkstančius kartų. Tai įrodo, kad antraštė gali sukurti arba sugriauti istoriją. Daugelis žiniasklaidos priemonių prideda tokius žodžius kaip svarbiausia naujiena ar šokiruojanti, net jei naujiena nėra tokia svarbi ar skubi. Tai vadinama antraštiniu masalu. Taip siekiama atkreipti jūsų dėmesį, priversti spustelti nuorodą ar pasidalyti istoriją. Didelę dalį internetinės žiniasklaidos pajamų sudaro pajamos iš reklamos. Kuo didesnis naujienų svetainių lankomumas, tuo daugiau reklamuotojų norės juose talpinti savo reklamą. Didesnis lankytojų skaičius taip pat reiškia, kad leidiniai gali prašyti daugiau pinigų už skelbimų talpinimą. Kitas dalykas, kuris atkreipia mūsų dėmesį, yra nuotraukos ir vaizdo įrašai. Nuotrauka gali mus apgauti ir įtikinti, kad matome neginčiamus įrodymus. Tačiau taip yra ne visada. Socialiniuose tinkluose pradėjo plisti vaizdo įrašo nuotrauka, kurioje matyti silpnas kūdikis. Nuotrauka esą įrodo, kad skiepai keičia žmogaus DNR. Žmonės aktyviai komentavo įrašą. Visgi jie nesuprato, kad buvo apgauti. Ta atskleidė lietuvių žurnalistai. Nuotraukos buvo paimtos iš per anksti gimusio vaiko mamos TikTok paskyros. Vaizdo įrašas padarytas naujagimių intensyviosios terapijos skyriuje, kurio specializacija – sergančių ar neišnešiotų naujagimių priežiūra. Kad neapsigautume dėl suklastotos nuotraukos, visada turėtume pagalvoti, kas iš tikrųjų pavaizduota joje, kada ji iš tiesų buvo padaryta. Atsižvelgti ir į tai, kokiu kampu jį padaryta. Nelaikyk socialinių tinklų antraščių įrodymais. Toliau kurse sužinosi apie tai, kaip tikrinti nuotraukas.